Labas vakaras, kavinės fantastiškos žiūrovai ir klausytojai, susirinkę į eilinį, bet kaip ir kiekvieną neeilinį mūsų susitikimą. Ir šį vakar mūsų pranešėja viešnia yra Kristina Petrauskė, istorikė, muziejininkė, kuri mums papasakos apie raganų deginimą Lietuvoje. Taigi, Kristina, ar girdimus? Taip, girdžiu. Puiku, mes tave irgi girdim. Taigi, prieš perduodamas žodį, tik tai priminsiu visiems žiūrovams, kad nedvejodami rašykite klausimus transliacijos komentaruose, o po pranešimo aš juos Kristinai perduosiu. Taigi, Kristina, žodis tau. Gerai, ačiū, tik aš savęs nematau, nežinau, ar kiti mane mato, kaip čia viskas gerai, ar ne, nes kamera mano įjungta, kaip pas taip. Jūs. Viskas taip, gerai, ne? Tai gerai, tai ilgai galvojau, kaip man čia reikėtų struktūrizuoti savo pasakojimą, ir aš nusprendžiau jį skelti į dvi dalis. Tai, manau, pirmas 20 minučių pakalbėsiu apskritai apie raganystės fenomeną, na, čia iškart reikia pasakyti, aš taupysiu jūsų laiką ir sakysiu ragana, raganystė, ten kerėtoja, o ne raganavimo ar kerėjimo apkaltintas asmuo. Tiesiog taip darysiu, nors tai nėra labai teisinga, tai pirmas 20 minučių bus apie patį fenomeną, o po to apie vieną moters istoriją, kuri išskirtinai gerai dokumentuota. Ir būtent tai yra labai įdomi istorija, nes ji tęsiasi metus nuo pačios žemiausios instancijos priejo ir pačią aukščiausią Lietuvos teismų sistemą. Taigi, pradėsiu, netęsiu laiko. Ir gal irgi šiek tiek pradžiai norėtųsi pasakyti, kodėl toks pavadinimas degino ar nedegino, ir tai yra visiškai iš mano asmeninės patirties. Nusprendžiau tokį pavadinimą pasirinkti todėl, kad kaip pati mokiausi mokykloje, mūsų mokytoja istorijos labai mėgo kalbėti apie tam tikrus stereotipus ir mitus ir visaip savaip juos interpretuoti. Ir viena, ką jį labai dažnai mėgdavo pabrėžti, kad Lietuvoje raganų nedegino. Ir ji tą žinanti todėl, kad Lietuvoje moterys labai gražios. Jos argumentas buvo toks, kad, pavyzdžiui, Vokietijoje visas gražias sudegino kaip raganas, Lietuvoje nedegino, užtat lietuvaitės tokios gražios. Na ir aš aišku, čia iškart pasakysiu, kad nekokią aš tą istorijos mokytoją turėjau. Bet man tas argumentas, kad Lietuvoje nedegino raganų, vienai ar kitaip argumentuojant, yra sutinkamas labai labai dažnai, ir netgi dažnai šitas mitas yra eskaluojama, bet iš tikrųjų pas mus raganų teismų fenomenas tikrai buvo, nepaisant to, kad inkvizicijos nebuvo. Na ir nuo to, kad nebuvo inkvizicijos, nuo to apkaltino moterim ir vyram buvo netgi ir blogiau, nes jeigu pasižiūrėti visą europinę statistiką, tai tie žmonės, kurie buvo užkerėjimus, raganystės ir panašius nusikaltimus teisiami bažnyčios teisme, dominikonų inkvizicijos teisme, tai jų šansas išgyventi, šansas negauti mirties bausmės buvo didesnis negu tų, kurie buvo teisiami civiliniuose kuopos teismuose. Na ir taip, gerai, tai priejau prie to, kad klausimas degino ar nedegino yra dažnai stipuliuojamas mitas, ir Lietuvoje degino dėja moteris ir vyrus apkaltintus raganystę. Ir visas šitas fenomenas į Lietuvą atėjo 16 amžiuje. Europoje apskritai už kerėjimus, už raganystės, už kažkokius demonologinius veiksmus dažniau kaltinimai pradėjo atsirasti 15 amžiuje. Ir čia gal tokia prieš istorija, ar ne? Vėlgi, vienas iš tų mitų dažnai sutinkamų yra, kad raganas degino viduramžiais. Tai ne viduramžiais, o ankstyvaisiais naujaisiais laikais. Viduramžiais,
Na, aš nežinau, labai dažnai sakysiu to žodį raganystė, kerėjimas, bet tai labai platus spektras, kas tai apima, bet kuriuo atveju tas toksai nekasdienis pasaulis, kažkoks antgamtinis ryšys, kažkokių ritualų veiksmų visuma viduramžiais buvo labai savaime suprantamas kasdienybės elementas ir bažnyčiai jį per daug nesikišo, netgi juo dažnai ir naudodavosi. Bet faktiškai 13 amžiuje Europoje sprogsta individualių krikščioniškų religijų banga. Atsiranda įvairios eretikų sektos, eretiniai judėjimai. Ir jau buvo popiežių skilimas Europoje ir krikščioniška dogma nebuvo labai unifikuota ir bažnyčia bijojo, kad artės antras skilimas toks, kaip koks įvyko tarp vakarų ir rytų krikščionybės. Na ir jie pradėjo labai stipriai persekioti visus, kurie nukrypdavo nuo Romos bažnyčios doktrinos. Ir vienas iš tų tokių paskutiniųjų vinių buvo būtent katarų judėjimas pietų Prancūzijoje, Oksitanijoje. Ir čia iš karto aš norėčiau referuoti į Leroy Ledurie knygą Oksitanijos kaimas Montaju, kuris kaip tik labai puikiai aprašo, kaip buvo tyriama va šitų eretikų byla. Į tą Oksitanijos regioną, į įvairius kaimus, tame tarpe ir į Montaju, atvyko inkvizicija, Dominikonų ordino inkvizicija. Ir jie pradėjo vesti tyrimą kiekvieno gyventojo, ką jie darė, ką jie matė, kokios jų pažiūros buvo. Ir viską tą darė labai kruopščiai surašinėdami. Surašė išskirtinius nuoseklius liudijimus, kurių vėliau išliko keliasdešimt tomų ir istorikas, revoliucionierius, istorikas istorijos mokslo, Emanuelis Leroy Ledurie parašė ypatingai gerą mikroistorijos darbą, kaip gyveno tas kaimelis 13 amžiuje. Ten tikra Santa Barbara gaunasi, galima atsekti, kas turėjo su kuo romaną, kas su kuo pavogė kiaušinį ir panašios istorijos. Bet gerai, bet tie katarai. Tai tos visos eretikų grupelės kėlė pavojų bažnyčios skilimui. Ir vienuolių ordinas dominikonų pradėjo labai griežtai kontroliuoti, kas atitinka bažnyčios dogmą, kas ne, ar ne, inkvizicija. Na ir kada buvo užspausti katarai, valdenai, kitos eretikų grupės, užkirsti kelią naujų grupių susikūrimui buvo pradėta labai reakcionistinė politika ir pradėta gniaužti bet kokią individualią mintį, kuri galėjo kilti apie anapusinį gyvenimą, apie kažkokią magiją, apie kažkokį įsivaizduojamą nematomą pasaulį. Tai visame šitame kontekste net ir tos moterys ir vyrai, kurie buvo žinomi kaip išminčiai, žiniuonys, žmonės, kurie naudojasi liaudies medicina, kadangi nebuvo suvokiami procesai, jiems buvo priskiriama kažkokios antgamtinės galios, buvo pradėti žiūrėti įtariai ir palaipsniui tas įtarumas ir išskirtinumas ir jų veiksmų nesuvokimas pavirto į kažką, ko verta bijoti, persekioti ir matyti kaip galimybę įtvirtinti bažnyčios autoritetą, juos, na, faktiškai užspaudžiant ir išnaikinant. Nes tuo atveju tu negali turėti jų kaip autoriteto ir vienintelis lieka bažnyčia. Visame šitame veiksme jis truko 150 metų ir plito kartu su dominikonais faktiškai. Reikia nepamiršti ir kito aspekto, tai yra 1431 metais, yra sudeginama taip pat inkvizicijos Žana Dar. Ir nors ji nebuvo, jos kaltinimas nebuvo suformuluotas taip, kad jinai buvo sudeginta už raganavimą, bet tai buvo ir implikuojama. Jos veiksmai taip pat buvo suprantami kaip faktiškai demoniškas sandoris.
Vėlgi, ten tų kaltinimų buvo nemažai, tame tarpe ir tai, kad ji dėvėjo kelnes, bet taip pat, kad jos visos vizijos, kurias jį matė, buvo ne dieviškos apvaizdos siūstos, o šetoniškosios prigimties ir už tai ji buvo sudeginta ant laužo. Ir faktiškai nuo šios datos ima labai stiprėti žmonių apkaltintų raganavimo ar kerėjimo teismų procesai. Pirmiausia, Šiaurės Prancūzijoje, Šveicarijoje labai didelė banga ir tada Šventosios imperijos Romos žemėse. Na ir žinoma, toks įvykis, kai mergaitė valstietė tampa svarbiausių žemynų ir pasaulio, kaip tuomet suvokė, karo svarbiausių vadų, tikrai sudrebino bažnyčios hierarchijai pamatus. Ir buvo, vėlgi reikia turėti omeny, tuo metu tokia visuotinė nuojauta, kad nu va tikrai, vat ryt, poryt, už poryt, nu jau vėliausiai po 10 metų ateis pasaulio pabaiga, bus apokalipsė ir jau viskas tuoj baigsis. Toks laikotarpis buvo 9 amžiaus pabaigoje ir vėlgi 15 amžius, vėlgi visi žinojo, kad nu va tuo jau baigsis pasaulis, ateis paskutinysis teismas ir nužengs Jėzaus karalystė ir visi turėjo tokią įturnuojautą, kad čia tos šetoniškosios galios ima kelti karą prieš dieviškąją bažnyčios tvarką. Na ir tuo metu, kad tik kiti dominikonai, jau, na, dabar sakytume vokiečių dominikonai, kurių pagrindinis yra Kremeris, išleido knygą garsėje Raganų kūjis. Tai ta knyga, ar ne, joje, na, aš visą laiką sakau vyrai ir moteris, bet ta knyga pabrėžė, kad raganos dažniausiai būdavo moteris, nors galėjo būti ir vyrai, bet moteris dėl to, kad moteris silpnesnės tiek kūnų, tiek dvasia, velniam lengva moteris jų kūnus apsėsti, tai kad jos tampa šitono kariais krikščioniškame pasaulyje, sukuria su juo sąmokslą ir siekia pasijuokti, išjuokti ir paniekinti dieviškąją bažnyčios tvarką. Na ir nors Dominikonų inkvizicija ir bažnyčia šitą knygą finansuoja ir ją leidžia, po 13 metų, ir čia manau 13 metų toks įdomus sutapimas ar ne, jie šitą knygą uždraudžia, uždraudžia kaip eretišką ir jos platinimą uždraudžia. Šita knyga Raganų kūjis tampa knyga, kuri gali išbraukti iš bažnyčios žmogų, jeigu jis ją turi. Bet knyga buvo išleista praėjus keliem dešimtmečiam po to, kada Gutenbergas išrado savo spausdinimo presą. Ir tada jau knygos tapo, na, dar ne masinė medija, bet labai arti to. Ir nepaisant to, kad knyga legaliai spausdinama buvo tik 13 metų, ji vis tiek tapo antra populiariausia knyga Europoje, žinoma, po Biblijos. Ir tas paskleistas spausdintas žodis apie raganišką sąmokslą toje atmosferoje, kada visi žinojo, kad tuoj turi ateiti pasaulio pabaiga ir paskutinysis teismas, labai prigijo. Ir visi draudimai jau nespėjo nieko gelbėti. Na ir knyga, ar ne, išleista 15 amžiaus pačioje pabaigoje, Šventosios Romos imperijoje. Ir labai greitai, po 20 metų faktiškai, turime pirmą žinutę apie raganų teismą, raganų persekiojimą Lietuvoje. Ir pirma žinutė yra iš Mikalojaus Gusaviano Giesmės apie stumbrą. Tai pats tuosiu aš ją. Jeigu gandai nelemti tik tai apie ką nors pasklinda, nors padaryti darbai glūti tamsos apgaupti, bet jį pačiumpa tojau į rankas jam ir koją surišę, įmeta bereginti į sūkurius ir gelmes. Jeigu jis kesta, tada tikrai už nekaltą laiko. Jeigu atvirkščiai, visuomet būna apkaltintas jis. Tai čia Gusavianas aprašo teismą vandeniu. Ir čia yra keli įdomus aspektai, kai visų pirma Gusavianas rašo apie raganių, apie vyrą ir vėl gal ir šiek tiek reikėtų pakalbėti apie lytis ir lyčių
pasiskirstimą raganystėje. Tai jeigu žiūrėti bendrą Europos statistiką, tai apie 80% visų apkaltintų ir nuteistų mirties bausme buvo moterys, 20% vyrai. Lietuvoje šiuo metu yra žinoma 600 kerėjimo ir raganavimo bylų procesų ir tie procentai daugiau mažiau atitinka. Šiaip šiaurės šalyse daugiau buvo kaltinami vyrai nei moterys, o kuo piečiau, tuo daugiau moterys. Ir pavyzdžiui, Islandijoje 92% apkaltintų ir mirties bausme nubaustų žmonių už raganavimą ir kerėjimą buvo vyrai. Švedijoje 60% vyrai, 60% Rusijoje ir beveik 70% apkaltintų raganavimo asmenų vyrais buvo Estijoje. Bet vėlgi čia yra kitas niuansas. Mes žinome tik tai, kas yra išlikę bylose surašytose ant popierius. Labai galimas variantas, kad tiesiog buvo nesivarginama aprašinėti bylų, jeigu yra teisiamos moterys. Vėlgi moterys visą laiką likdavo paraštėse. Ir labai gali būti, kad tas santykis ir Lietuvos didžioji kunigaikštystė iš tikrųjų yra visai kitoks, nes visų pirma, kaip minėjau, ar ne, išlikusių iki šių dienų yra žinoma apie 200 kerėjimo bylų nuo 16 iki 18 amžiaus. Labai daug šaltinių, labai daug teismo bylų yra sunaikinta. Ypatingai tvano metu, 1655, ar ne, kada čia įsiveržė švedai, po to rusai, pavyzdžiui, iš Vilniaus bylų faktiškai visiškai nėra, visas archyvas sudegęs, labai daug bylų yra išvežta, sunaikinta, dvarų inventoriai buvo ypatingai plėšiami, deginami ir naikinami 19 amžiaus sukilimo metu, o raganų teismai dažniausiai Lietuvoje vykdavo kuopos teismuose, tai būtent dvarų teismai, ir jų tiesiog nėra. Tai vietoj tų 200 iš tikrųjų kodifikuotų bylų galėjo būti keli tūkstančiai ir panašu, na, bent jau taip teigia kitų šalių mokslininkai, kad vis tik pakankamai didelė dalis kerėjimo bylų apskritai galėjo būti net nekodifikuotas. Tai pasakyti realų skaičių žmonių ir jų lyčių santykį yra neįmanoma. Šiaip, jeigu atsidaryti, įdomu, modelį atsidariau tiesiog Wikipedijos puslapį ir pasižiūrėjau, ką ten rašo, tiesiog šiaip smagiam pasitikrinimui, ir ten yra minima, kad Europoje mirties bausme dėl raganavimo ir kerėjimo buvo nuteista nuo 40 iki 60 tūkstančių žmonių. Ir iš karto galiu pasakyti, šitas skaičius yra visiškai laužtas iš piršto. Tiesiog neįmanoma to skaičiuoti, ypatingai dėl šaltinių būklės ir dėl to, kad tai buvo fenomenas ypatingai stipriai liečiantis moterų lytį ir vėlgi labai dažnai jie tiesiog nebuvo kodifikuojami šitie dokumentai. Vėlgi kitas niuansas dėl to pačio kodifikavimo ir šaltinio sukūrimo, tai beveik visi šaltiniai, kurie yra išlikę, juose yra nurodoma, kad vyrai arba moterys sulaukdavo mirties bausmės. Nes kai yra jau sulaukiama mirties bausmė ir tada atsiranda dar ir paveldėjimo dalykai įvairūs ir apmokėjimo į mirties bausmės vykdymo, tada dalykai yra kodifikuojami. Bet iš tikrųjų ne kiekvienas apkaltintas raganavimu būdavo nuteisiamas tą mirties bausmė. Ir vėlgi, kaip minėjau, jeigu tu papuldavai inkvizicijos, bažnyčios arba vienuolių teismo rankas, tarkim, jeigu vienuolynas būdavo savivalda ir toje savivaldoje įvykdavo raganystės kažkoks atvejis, tai jie buvo dažniau linkę išteisinti kaltinamuosius, nes jie pakankamai skeptiškai, ypač vėlesniais 18 amžiuje, pavyzdžiui, žiūrėjo į visą raganystės fenomeną ir netgi yra labai faina tokia citata Antano Tiškevičiaus, kuris buvo žemaičių vyskupas, kuris piktinasi, kad visokie tamsūs seniai prikalba nesąmonių ir tuomet geri krikščionys yra baudžiami už nieką. Ir čia aš tarp kitko esu išsirašiusi
pačią paskutinę žinomą 1771 metais įvykusią raganystės bylą. Kaltinama buvo tokia moteris Ruginienė ir viskas įvyko Raseiniuose. Tai pradžia visos bylos buvo tokia, kad 12-metė mergaitė Magdalena Brazovska, šiandien sakytume Brazauskaitė, sudegino savo šeimininko Jurgio Česulio sodybą. Ir tas Jurgis Česulis buvo Raseinių dominikonų vienolyno valstietis, tai dirbo jų žemę. Na, baudžiauninkas jų buvo. Ir ta Magdalena, jinai buvo Česulio pasamdyta būti jo piemenė. Na, ir ta mergaitė atvedė teisti ir ją tardant, ji prisipažino, kad taip, tikrai ji sudegino Česulio sodybą, bet jinai tą padarė būdama pakerėta. O ją pakerėjo būtent kaimynė Ruginienė, kuri mokėjo pūsti piktą orą ir pūsdama tą piktą orą užkerėdavo žmonės, kad jie elgtųsi taip, kaip jį nori, ir jinai užkerėjusi pareikalaudavo, kad užkerėti žmonės savo sielas atiduotų ponuliui velniui. Na ir mergaitė užkerėta atidavė sielą ponuliui velniui, buvo primokinta nevalgyti švenčiausiojo sakramento, o kai priima komuniją, ja, tą sakramentą išpjauti į skarą. Ir be šio padegimo taip pat turėjo sudeginti ir dar vieno kaimyno Salvano sodybą, taip pat turėjo sudeginti šalimais gyvenusio bajoro dvarą, o taip pat ir visus Raseinių miestiečių namus, na, padegti Raseinių miestą. Bet ją pagavė ir ji viso kerėjimo nesugebėjusi įgyvendinti. Na ir aišku, kada ta mergaitė viską papasakojo, valstiečiai vienuoliams atitempė teisti tą pačią ponę Ruginienę. Na ir vienuoliai matydami, kad tuoj prasidės linčo teismas ir Ruginienė paprasčiausiai nukankins ir sudegins, paskelbė, kad paims Ruginienę areštui ir uždarė pas save vienuolynui. Ir na, jie laukė, kada prasidės viešas teismo procesas, vilkino kiek galėjo ir galiausiai patys paskelbė, kad kadangi nuostolis buvo padarytas jie, na, nors ir sudeginta Česulio sodyba, bet Česulis buvo vienuolių valstietis, tai vis tiek nuostolis ar ne yra vienuolių, tai jie išvaro Ruginienę su savo šeima nuo žemės ir konfiskuoja pusę kilnojamo turto. Taigi jie neišteisina Ruginienės, bet neskiria mirties bausmės. Aišku, nuvarimas nuo žemės yra labai žiauri bausmė, nes valstiečiui labai sunku būtų kažkaip išgyventi, bet vis tiek, jeigu ją būtų palikę, tai na, jie būtų tiesiog nulinčiavę. Tai čia yra paskutinis žinomas raganos teismas Lietuvoje 1771 metais. Apskritai abiejų tautų respublikoje kerėjimo bylose kankinti žmonės, na, tardyti kankinant buvo uždrausta 1776 metais, tai yra praėjus 5 metam po šitos bylos, ir kada buvo uždrausta kankinti, pasibaigė ir visi raganų teismai. Tiek Lietuvoje jau šitas buvo žinomas paskutinis. Žinoma, galėjo būti jų dar daugiau, tik vėlgi neišlikę dokumentai, arba jie nebuvo iš viso surašyti, o Lenkijoje tikrai po 5 metų pasibaigė ir visi tokio tipo procesai. Tiesiog uždraudus kankinimus, nes uždraudus kankinimam nelabai kas ir prisipažindavo, arba tiksliau, na, neišgaudavo to prisipažinimo, nes vėlgi ten tardymo visa procedūra ir kokie buvo galimi kankinimai buvo labai griežtai reglamentuoti. Na ir, aš sakiau, 20 minučių kalbėsiu apie visas raganystės fenomenus, bet jau žiūriu šiek tiek viršiai, bet aš paskubėsiu. Taigi, pikas raganų teismų Lietuvoje pas 17 amžiaus antra pusė, 18 amžiaus pirma pusė. Pikas yra dėl to, kad tada atsiranda daug gajesnė rašto kultūra, daug daugiau yra surašoma bylų, yra daugiau išlikusių bylų ir 18 amžiaus antroje pusėje jau labai ima atsirasti skepsis visam tam antgamtiškam pasauliui. Na,
Taigi, nors taip pat ir pasakiau, kad tas pikas 17-18 amžiuje tai yra žinomų bylų pikas. Ir kaltinami, tarp kitko, daugiausiai buvo valstiečiai, savaime suprantama, bet pasitaikydavo labai daug ir smulkesnių bajorų. Tuo tarpu miestiečiai kaltinami raganavimu buvo daug rečiau, o jeigu kaltinami miesto gyventojai, tai buvo miesto gyventojai, kurie neturėjo miestiečio statuso. Žmonės, kurie buvo magdeburginiai teisiai priklausantis, labai retai buvo apkaltinami kažkodėl raganavimu. Na ir jeigu kalbėti apie teisinę bazę, tai kaip jie buvo teisiami ir kodėl jie buvo teisiami, tai čia reikia šiek tiek pakalbėti apie Lietuvos statutą, patį aukščiausią Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teisinį dokumentą. Tai tik trečiajame statute atsiranda žodis kerėjimas ir jis yra minimas tik viename straipsnyje, kuriame yra bajorai baudžiami, ne tai, kad bajorai, bet jeigu bajoras kažką užmuša, kažką kitą bajorą ir vienas iš galimų būdų yra nuodijamas kerais. Bet daugiau nieko nėra specifikuojama, tik išvardinama, kad na, ten kardu, rankomis, klasta, kerėjimų nuodais ir viskas. Daugiau niekaip kitaip tai nėra išskiriama. Bet jeigu reikėdavo teisme kažko vadovautis, tai tada vadovaudavosi tą pačią magdeburginę teisę. Tuomet vadovaudavosi papročiais, kurie labai dažnai būdavo sulipdyti jau mano minėtojo raganų kūjo principu. Ir taip pat labai dažnai vadovaudavosi lenkišką arba prūsišką, imperatorišką kartais teisę ir žinoma Bibliją. Nes Biblijos senajame testamente tikrai nemažai yra įvairių pasažų, kaip reikia elgtis su kerėtojais, raganiais ir žiniais. Ir kuomet prasidėdavo teismas, tai taip, čia irgi nėra mitas, kaip ir Busovijanas rašė, žmonės buvo išbandomi vandeniu. Tai yra iš tos serijos, kad jeigu žmogus yra kaltas, tai jisai neskęsta, nes Dievas nenori kalto pasiimti pas save į dangų, o jeigu jisai skęsta, Dievas jį nori pasiimti, tai tuomet jis yra nekaltas. Ir iš tikrųjų buvo tokia situacija, Magūnų kaime buvo apkaltinta moteris, kad ji išmelžė kaimynų karves. Čia beje vienas dažniausių kaltinamų raganom, tai yra, kad jos išmelžė karves arba nukirpo avis. Tai išmelžė karves ir po to keletą karvių krito ir buvo apkaltinta moteris. Ją suimė teisė kuopos teisme, o kuopos teismas tai yra, kuopa sudarė keletą kaimų, susirinkdavo to kaimo lyderiai, išrinkdavo protingiausius, geriausius jų nuožiūros žmonės ir jie bendrai pasitardami teisdavo savo bendruomenės nariai. Na ir jie nusprendė, kad reikia moterį išbandyti vandeniu, taip kaip jie buvo girdėję, kad reikia išbandyti raganas. Ją surišo, įmetė, surišo tarp kitko kartu su jo sūneliu ir ji neskendo. Ir tada jie nusprendė, kad nenubausti nekalto žmogaus, išsirinkti iš jų tarpo patį geriausią valstietį, išsirinko Jonutį Petrėną, ji taip pat surišo, įmetė ir jis skendo. Tai jį vos ištraukė, vos atgaivino, bet ką jiems tai rodė, kad iš tikrųjų moteris su sūneliu tikrai buvo kerėtojai ir jie išmelžė tas karves. Ir sudegino mamą vaiko akivaizdoje ir po to sudegino ir jos mažametį sūnų. Ir aišku, čia atrodytų labai žiauru ir labai keista, kad sudegino žmonės, paskyrė jiems mirties bausmę už išmelžtas karvės, ar ne? Bet baudžiama buvo ne už tai, ką ragana kerėtojas ar rolininkas padarė. Jo intencijos netgi galėjo būti geros, ką nors pagydyti, pavyzdžiui. Bet bausdavo už demonišką sąmokslą.
kaltas tu buvai ne dėl to, kad tu kažką padarėjai ir nesvarbu, ką tu su savo kerėjimo intencija norėjai padaryti, išgydyti, nugydyti, nunuodyti, kažką prisivilioti, meilės kerą kokį paleisti, ne. Kaltas tu iš karto buvai už sąmokslą su šetonu ir taip tu maištavai ir kariavai prieš dieviškąją bažnyčios tvarką. Koks tavo raganystės ten galutinis rezultatas, niekam neįdomu. Pavyzdžiui, buvo galima lieti alavą ir taip išlieti ligas, buvo galima smilkyti naujagimius, kad jie nesirgtų, bet jeigu buvo nuspręsta, kad tai buvo padaryta su šetoniško įsikišimu, nors rezultatas geras, viskas. Ir čia, aišku, yra labai slidus tas santykis tarp gydymo, žolininkystės, ateities numanimo, tarp tiesiog jau to demoniškojo raganavimo. Atsiprašau, dažniausiai skirtumą nulemdavo net ne tai sėkmingai ir nesėkmingai pagydydavo, bet nuo to, ar žmogus būdavo parankus ar ne. Ir gal šiek tiek dar reikėtų pakalbėti apie bausmes, nes vis tik degino ar nedegino pavadinom šitą susitikimą, tai iš tikrųjų reikėtų atkreipti dėmesį tai, kad ne visada degindama. Net jeigu ir būdavo skiriama mirties bausmė, buvo galima mirties bausmę skirti pakariant, nukirtinant, deginant. Labai dažnai galėdavo būti pakariama, nukirstinama, o po to kūnas sudeginamas. Ir vėlgi buvo labai dažnas papirkinėjimo atvejis, kada buteliai buvo papirkinėjami, kad laužai būtų kraunami į šlapių malkų, tai yra, kad žmonės tiesiog užvistų prarastų sąmonę greičiau, negu žūtų liepsnuose. Tai būtų tokia lengvesnė, greitesnė mirtis. Tai va, ir gal kokia ta apskritai ta raganystė buvo, nes kaip minėjau, tai labai retai būdavo ta demonologinė raganystė, kad būdavo kažkokie burtai, kerai laidomi. Dažniausiai tai būdavo kažkokie paprotiniai ritualai arba, štai čia, pavyzdžiui, tokį pavyzdį turiu, ponė Lyžikienė iš Luokės buvo teisiama už tai, kad vyrė kažką iš kerpių ir vabalų. Ponė Ubienė, pavyzdžiui, kitas pavyzdys, prakeikė senąją Rudienę, sakydama, kad tu jau vieną akimakla, tuoj ir kita paksi. Ir iš tikrųjų, senoji Rudienė po metų apako ir kita akimi ir Ubienė buvo sudeginta. Na ir aišku tai, kad senoji Rudienė implikuoja, kad gal žmogus, na, tikrai jau nuo senatvės ako, kokios lygos, katarakta, panašiai, bet to užteko. Labai dažnai, tarp kitko, kaltinamai vykdavo tai, kas nors kreivai į ką nors pasižiūrėjęs, ką nors kažkas prakeikęs, mes ir dabargi netgi žodis keiksmas yra nuo prakeiksmo, ar ne, kad tave skradžiai, kad tu prasmektum. Ir jeigu žmogus nori tiesiog apsidrausti, jis nueidavo į vietinės savivaldos centrą ir į teismų knygą įrašydavo, kad mane ponas toks ir toks, ar ponė tokia ir tokia, prakeikė, pasakė, kad aš skradžiai prasmekčiau. Jeigu man kažkas atsitiks per ateinančius ten 7 ar kiek metų, žinokit, kad ji buvo ragana. Tai buvo labai labai dažna praktika, taip apsidrausti, kad jeigu ką. O to tokio vat, demonologinio kerėjimo, kur tikrai ten būtų kažkokia gerai su velnio šetono pagalba, jų yra labai nedaug. Ir beje, jie yra pakankamai vėlyvi. Ir Lietuvos atveju labai dažnai susiję su plikuoju kalnu. Tai yra taip vadinamu Praterijos kalnu. Tai tikrai regiono moterys kankinamos dažnai prisipažindavo, kad ten skrisdavo, portaudavo. Yra net vienas toksai liudijimas, kad vienas vaikinas buvo pakviestas į vestuves, nuvykęs į tas vestuves, portavo, jam į taures auksinius pinigėlius pylė, o kai veidžiai sugėdojo, jis pamatė, kad turi kaukulę, ten tie pinigėliai, kumelės, mėšlas ir skiedros ir nuotaka tų vestuvių buvo pasikorusi dvarininkaitė tą vakarą. Na,
tokių liudijimų pasitaiko. Ir jeigu dar kalbėtų apie demonologiją, tai Lietuvoje, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės atveju yra tai sutinkami pavyzdžiai, kada raganos pasiverčia į kitus gyvūnus. Katės pas mus visai nepopuliarios. Populiariausia būdavo pasiversti į ožkas ir ežius. Šitie būdavo gyvūnai populiarios. Na ir jeigu kalbėti vėlgi, kas dažniausiai buvo kaltinama raganystė, na, mes jau lytį šiek tiek aptariam, tai jeigu ir socialinius sluoksnius, bet dažniausiai tai būdavo vyresnio amžiaus asmenys, kurie būdavo visuomenės paribyje. Šiaip Lietuvos didžioji kunigaikštystė niekados nebuvo sisteminio raganų persekiojimo ar raganių. Niekados nebuvo tokių dalykų kaip kokie nors raganų generolai, ar ne, kurie ten Didžiojoje Britanijoje, Esekse buvo labai populiarius, vaikščiodavo iš kaimo į kaimą ir moteris nurinkinėdavo ir net skusdavo plikai, kad nerastų kažkokių velnių žymų. Ne, to Lietuvos didžioji kunigaikštystė nebuvo, bet jeigu moteris jau buvo apkaltinama raganavimu, tai tada to velnio žymų buvo ieškoma. Ir velnio žymės galėjo būti apgamai, pigmentinės dėmės, sukietėjusi, surandėjusi oda, įdomios raukšlės, netgi nukarusios krūtys galėjo būti laikomos velnio žyma. Tai iš principo bet koks senyvo amžiaus žmogus, pas kurį jau tiesiog atsiranda na, natūralių senėjimo procesų metu daugiau pigmentinių dėmių, galėjo tapti auka. Ir vėlgi čia raganų kūje aprašoma, kad raganos ir raganiai tose vietose nieko nejaučia. Ir čia yra pavyzdys iš Šventosios Romos imperijos, Lietuvos atveju neteko sutikti tokių liudijimų. Tai moterys ir vyrai tas vietas, kurios buvo laikomas kaip velnio žyma, buvo badamos su adatomis. Ir jeigu jie nieko nejaučia, tai reiškia, kad tai yra tikrų tikriausia velnio žyma. Ir tie raganų generolai pasidarydavo tokias adatų kaip ir žniplutės, kurios veikdavo taip, kad duriant adatą sulysdavo į vidų ir kaltinamasis tikrai nieko nejausdavo. Tai implikuodavo juos, nes jie turėdavo tam tikras kvotas, ir reikėdavo jiems tiek tų raganų, raganių kerėtojų prigaudyti, plus už kiekvieną sugauti tą, atsiprašau, jie gaudavo tam tikrą pinigų sumą. Na ir taip. Turbūt daugiau mažiau viską apie, ką noriu, apie pačias raganavimo bylų pobūdžio visokiausius aspektus pasakiau. Tikiu, kad bus daug klausimų, nes bent jau tema tai man atrodo labai įdomi. Bet dabar norėčiau pakalbėti apie ponios Visockienės bylą. Ta byla, kuri mane labai labai sudomino ir kuri yra pakankamai neblogai aprašyta. Tai viskas prasidėjo 1630 metais ir 1630 metais Ona Paulikienė apkaltinta buvo dvarininko Cekanavičiaus ekonomo Tomašiaus Krugelskio, kad ji apkerėjusi jo žmoną. Na ir ta Ona Paulikienė, ji buvo valstietė, buvo suimta ir tardoma. Ir kai sakau tardoma, tai reikia suprasti, kad ji buvo kankinama. Raganos, na, raganomis įtariami asmenys, jeigu jau suimta su įtarimu, kad ji galėjo būti ragana arba kerėtoja, tai jau teismo procesuose ji iš karto yra įvardinama kaip ragana. Nekaltumo prezumpcijos nebuvo Kuopos teisme, nors Lietuvos didžiosios kunigaikštystės statute nekaltumo prezumpcija jau yra aprašyta, bet Kuopos teismas jisai vadovavosi viskuo. Lietuvos statutas galioja tik bajoram. Na ir kadangi Paulikė nebuvo valstietė, apkaltinus ją raganavimu, iškart buvo suvokiama, kad ji ir turėjusi būti ragana. Taigi ji atvesta buvo į Kuopos teismą. Kuopos teismas tai buvo tiesiog aptvertas laukas tarp kaimų,
kurie įėjo į tą kuopą, na ir ją ten tardė. Tai yra viešai kankino. Iš viso kerėjimais ir raganavimais kaltinami žmonės galėjo būti siunčiami trim kankinimam. Ir kankinimai, tarp kitko, ar ne, kaip jau minėjau, turėjo ir galėjo būti tik griežtai reglamentuoti. Tai yra kankinimo metu nebuvo galima kankinti taip, kad ištrykštų kaltinamosios kraujas. Todėl buvo, pavyzdžiui, trukdoma miegoti, tempiama galėjo būti sukami sąnariai, bet nebuvo galima pralieti kraujas. Na ir Paulikienė tardoma pasakė, kad jinai jokios Krugelskienės neapkerėjo, bet ji žino, kad Lietuvos didysis maršalas Jonas Stanislovas Sapiega yra pakerėtas. Ir Jonas Stanislovas Sapiega, na, jisai buvo Leono Sapiegos sūnus. Leonas Sapiega tai buvo vienas iškiliausių to laikotarpio regiono žmogus. Jis buvo išskirtinai gabus politikas, puikus karvedys, statutą galiausiai rengė. Na, jisai buvo ypatingo gabumo politikas ir ypatingos kultūros žmogus. O vat jo sūnus buvo labai ne kažką. Jisai labai kvailai pralaimėdavo mūšius. Buvo prastai išsilavinęs. Na, tikrai turėjo daug ir psichologinių problemų. Jonas Stanislovas Sapiega buvo vedęs Jono Chodkevičiaus garsiojo karvedžio dukrą. Ir ji mirė po santokos praėjus 4 metam ir jie nesusilaukė vaikų. Ir, na, Jonas Stanislovas Sapiega, kaip tuo metu rašė, ir tai buvo linkęs į melancholiją, tai po tos mirties ir dar vieno labai gėdingai pralaimėto mūšio visai paniro į melancholiją, kaip rašė jo gydytojai, tai kad humoras tapo ypatingai melancholiškas, na, čia kalbama apie 4 humoro teoriją ar ne medicininę, ir kiek bandyta daryti jo biograminių tyrimų, tai beveik visi sutarė, kad jis turėjo sirgti depresiją. Na ir tas sirgimas depresija visiems aplinkui atrodė, kad jis yra pakerėtas. Na ir 1630 metų kovo 1 dieną Vaznys ir asesoriai, Vaznys tai būtų kažkas tokio kaip antstolis šiandieną, o asesoriai tai prisiekusieji, stengiasi iš tos kaltinamosios onos Paulikienės sužinoti, kas ir kaip tą didiką pakerėjo. Nes jau visiems Krugelskienė buvo neįdomu, kai buvo galingiausio kunigaikštystės žmogaus sūnus paminėtas. Na ir Paulikienė pasisakė, kad yra Vilniaus vaivados Derevnios dvaro valdinė. O Vilniaus vaivada tai kaip tik ir buvo tas Leonas Sapiega. Ir jie 8 metus gyveno Slonime. Lankydamasi pono Afanasovičius bare, o ponas Afanasovičius buvo vienas iš Stanislovo Sapiegos klientų, radusi baro gyventoją Fedorą, baisiai nusiminusi. Ta gyventoja Fedora tai buvo viena iš smulkių bajoraičių, kuri gyveno pas Afanasovičius bare. Ir na, ji klausė, kodėl šitoji Fedora liūdė, ir jie atsakė, kad Ferencova ir Popo Visockio žmona liepusios eiti pas pilies horodnyčio, horodnyčius tai, na, taip grubiai tariant, yra kažkas tokio, kaip pilies ūkvedys pagrindinis pasagų parnešti. Na ir Paulikienė, atsiprašau, ir Ferencova nenorėjusi eiti ir buvo iškoliota ponių, kad neėjo tų pasagų atnešti. Na ir ponia Afanavičienė liepusi vis tiek eiti ir nebijoti. Na ir kitą kartą, jai atėjus su kitomis moterimis kuopti dvaro, čia Paulikienė ateina kitą dieną tą dvarą valyti. Ta pati Fedora sakiusi, jo horodničienė, tai yra to ūkvedžio žmona, prašiusi nieko niekam apie tas pasaugas daugiau neužsiminti. Na ir vienu žodžiu, čia ilgai vyksta kalba, ką su tom pasagom daryti. Ir kada 3 kartą ateina Paulikienė dvaro kuopti, jos tokia prievolė buvo, tada jį pamatė, kad vėlgi toji pane Ferencova ir Popo Visockio žmona pasiemusios 2 stiklines, supylė viską į 3rd stiklinę ir padėjo ant lango priešais pilį ir kažką tai ten kuždasi.
O kai jos atsisuko ir pamatė, kad ten stovi Ona Paulikienė, jos sakė, Boba, apie tai, ką tu matei, niekam nesakyk, laikyk liežuvį už dantų, jei kam sakysi, atiduosiu į budelio rankas. Na ir langas priešais pilį, tai yra Slonimo pilis, ir toje pilyje kaip tik reziduoja Stanislovas Sapiega. Na ir Paulikienė taip padarė, ne va tai, tokią išvadą, kad jos norėjo užburti, apkerėti Sapiegą ir kad jis būtų liūnas ir nenorėtų nieko vesti. Ir čia yra labai įdomu, nes Paulikienė nors ir yra valstietė, bet ji labai gerai orientuojasi politinėme lauke. Nes tuo metu iš tikrųjų Sapiega, kaip minėjau, yra našlys, jo mylima žmona, Chodkevičiūtė, yra mirusi, jie nesusilaukė vaikų ir jis patiria labai stiprų spaudimą vesti antrą kartą. Na, bet kadangi Paulikienė tarnavusi pas Stanislovo Sapiegos tėvą, panašu, kad ji iš kažkur viską turėjusi girdėti, žinoti ir kokiomis realijomis galingiausiai Lietuvos žmonės gyvena. Na, vėlgi, visi asesoriai kuopos teisme nusprendė, kad Paulikienė yra ragana ir ją sudegina. Ją sudegina ir iškart į teismą atvesdina popo žmoną Visockienę. Ir pradeda ją tardyti. Bet čia jie labai nusimina, nes popo Visockio žmona Visockienė, jinai buvo bajorė, ir pagal Lietuvos statutą jos kankinti negalima. Ją ima tardyti. Ir popo Visockio žmona, jinai užėmė visuomenėje dar vieną ypatingą vaidmenį, tai ji buvo pribuvėja. Ir čia gal irgi dar reikėtų paminėti, kad popas Visockis, tai jis buvo unitų, tuo metu beveik visi stačiatikiai Slonime buvo unitai ir ji buvo unito šventiko žmona. Ir nors jie buvo pavaldus popiežiui, užtat ir visas šitas teismas galėjo vykti, bet jų vidaus tvarka ir visuomenės organizavimas vis tiek dar buvo pakankamai stačiatikiškas. Ir popienės, kurios šnekamojo kalboje dažniausiai buvo vadinamos tiesiog matuškomis, labai dažnai užimdavo būtent pribuvėjų vaidmenį. Ir vėlgi pribuvėjos labai dažnai buvo kaltinamos raganavimu. Ir ypatingai taip nutikdavo todėl, kad kūdikių mirtingumas buvo labai didelis. Ir vis tik tėvai labai jautriai žiūrėdavo į kūdikių netikimą, ir tos moterys dažnai galėjo tiesiog būti apkaltinamos raganavimu. Ir ponia Visockienė irgi buvo kaltinama, kad kai ji priminėjo kūdikius, kad ji juos smilko žolelėmis. Ponia Visockienė gynėsi, kad jinai tai darysi su šventintom žolelėm, su cerpiai šventintom žolelėm, kurios tuos kūdikius nuramina, kad tas kūdikis tai būtų pašventintas, kad jis auktų sveikas. Bet tuo metu tai iškart buvo labai didelis minusas uždėtas jai ir tai iš karto jau sustiprino įtarimus, kad ji galinti būti ragana. Taip pat atsirado ir dar vienas žydas, Leiba, kuris teigia, kad ji taip pat galėjusi apkerėti jo žmoną. Ir tada panašu susirinko žmonių, keturi kaltintojai, kurie apkaltino Visockienę kerėjimu ir tas kerėjimas buvo implikuotas ne Paulikienės liudijimu, o skaudžiomis netiktimis, kada Visockienė priminėjo jų šeimos kūdikius. Na ir kada prasidėjo jos teismas, iškart atsirado ir Sapiegos atstovai. Stanislavui Sapiegai buvo parašytas laiškas, kad mes manome, kad jūs esat apkerėtas ir manome, kad turime raganą, kuri jūs apkerėjo, atvykite ginti savo interesų.
Ir čia Sapiega atsiuntė savo tarną Borkovskį. Ir Borkovskis, nors ir būdamas Sapiegos tarnas ir gindamas Sapiegos interesus, ne visai turėdamas tam teisę, vienašališkai suimė Visockienę ir transportavo ją į Slonimo pilį. Ir kuomet vyko transportavimas, ji dar bandė jį papirkti 100 auksinių sumą. Ir 100 auksinių kontekstui buvo pakankamai daug. Tai 100 auksinių už tai buvo galima nusipirkti 3 darbinius arklius arba, pavyzdžiui, kiek daugiau negu 0,5 kilogramo mumijos, kas tuo metu buvo vienas iš pačių geriausių ir prabangiausių vaistų. Na ir vienu žodžiu, prasidėjo antras teismas ir čia įsikiša dar ir katalikų kunigas, kunigas Simkovskis, kuris ima jau iš savo pusės apklausinėti unito šventiko popo žmoną. Jis randa ant jos kaklo medalioną, medalioną Agnus Dei, Dievo avinėlį, kuriame yra mergelės Marijos paveikslėlis, o viduje iš vaško padaryta avinėlio skulptūrėlė. Na ir gaunasi taip, kad jie konfiskuoja tą medalikėlį ir yra užfiksuotas Visockienės prašymas, kad prašau, nepaimk ir nieko nepakišk. Ir vėliau šitas medalikėlis irgi tampa kaip vienu iš inkriminuojamų dalykų, nes teisme jį pateikia kaip būtent gerėjimams naudotą medalikėlį. Nesvarbu, kad jis turėjo ir visas krikščioniškus simbolius. Na ir dar vienas toks kaip ir to meto visuomeniai įrodymas, kad Visockienė buvo ragana, buvo tai, kad jos vyras neatvyko į teismą jos ginti. Moteris neturėjo savo atskiro statuso, jinai negalėjo savęs atstovauti. Ją turėjo atstovauti vyras arba vyro pasamdytas advokatas. Išskirtinis atvejis, jeigu tai būtų buvusi našlė, kuri neturėtų pilnamečių vaikų, tėvo arba brolio. Tai ji liko viena, vyras neatvyko jos ginti ir, nu taip, jeigu vyras neatvyko jos ginti, tai reiškia, jis tikrai yra ragana. Bet vėliau paaiškėjo, atėjo į teismą vyro skundas, kuris pasakė, kad kai jo žmona buvo suimta, jis vyko paskui žmoną, bet jį sustabdė 5 haidukai ir kazokai, sumušė. Jis vos liko gyvas ir jam liepė neiti ir jokių bobų neginti, nes jeigu jis eis pas savo žmoną, jis paliks negyvas. Tai jisai išsigando, nubėgo namo ir į teismą nenuėjo. Ir vėliau jisai pasamdė advokatą, advokatą Morą, kuris atstovavo jo žmonos interesam. Na ir Moras iš tikrųjų buvo labai neblogas teisininkas, labai argumentuotai gynė Visockienę, griežtai pasiremdamas ir argumentuodamas Lietuvos statutu, griežtai reikalaudamas laikytis Lietuvos teisės, nes jinai buvo bajorienė ir jai galėjo Lietuvos statutas, griežtai atremdamas kiekvieną iš kaltinamų, paaiškindamas, kad štai smilkimam buvo naudotos tokios žolelės, jos buvo pašventintos bažnyčioj ir tai buvo kaip vaistas naudojamas. Griežtai atmesdamas tam tikrus skundus tiek pagal imperatoriškąją teisę, tiek pagal tą pačią Bibliją ir labai prašydamas nusimesti visus valstietiškus prietarus. Bet panašu, kad Borkovskis, kuris atstovavo sapiegų interesus, buvo griežtai numatęs įsiteikti savo ponui ir Visockienę tiesiog pasiūsti mirio. Ir ką Moras pasiekė, tai šiuo atveju išskirtinį dalyką, kad teismas ir už raganavimą ir kerėjimą pasiekė Lietuvos tribunolą. Tai yra aukščiausia
aukščiausia instancija faktiškai teismo. Ir tas teismas vyko 1631 metais, tuo metu tribunolo sesija užpuolė Minske, nes jie mainydavosi vienais metais būdavo Vilniui, po to Minske, po to Vilniui, po to Minske. Na ir nepaisant to, kad vėl visi argumentai Moro buvo pateikti, į Minską atvyko ir Visockienės vyras. Ir taip pat liudėjo už savo žmoną, Sapiega nusipirko dar daugiau advokatų ir vis tik Sapiegų vardas nulėmė tai, kad Visockienė buvo nubausta kankinimam ir sudeginimam. Ir jos teisinis procesas truko metus ir yra tikrai labai įdomus net. Nes ten galima girdėti ir jos vyro, ir aplinkinių valstiečių, ir bajorų balsus. Ir įdomu, net ne tai, kad įdomu, bet tiesiog Visockienė viso teismo metu laikėsi labai išlaikytai. Jinai elgėsi kaip tikra bajorė. Neįdavė kažkokių kitų žmonių, bet kada jau jai buvo paskirtas sudeginimas ir kankinimas, iš desperacijos jinai inkriminavo dar keletą asmenų, tai yra bajorą Karpį ir kitą bajorę Sicikovą, kuri teigia, kad va šitos tai tikrai yra raganos ir taip yra liudijimas apie jos mirtį, tai kad jinai mirė liepsnuose, šaukdama ponios Sicikovos vardą, kad ji yra ragana. Tai va, tai tiek turbūt dabar ir jeigu yra kokių klausimų, tai mielai atsakysiu, jeigu gebėsiu. Ačiū, Kristina. O klausimų, vieną kitą turime. Vienas klausimas yra jau šiek tiek užsiminiai apie tai, kad apie stačiatikių ar unitų kraštuose, kai buvo, bet kokie bendrai skirtumai tarp stačiatikių ir katalikų žemių LDK bei tarp LDK ir Lenkijos. Šiuo klausimu būtent raganysčių. Tai skirtumai, jeigu kalbėti tarp Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Lenkijos, faktiškai jokių nėra, tik tai tie, kad į Lenkiją teismai atėjo šiek tiek anksčiau, bet kadangi jie ta banga ėjo iš centrinės Europos, tai savaime suprantama, bet tai yra tik keliarių metų skirtumas. Skirtumą galima matyti ryškesnį mažojoje Lenkijoje. Mažoji Lenkija tai yra ta, kuri, na, Malopolska, tai yra aplink Krokuvą. Ten yra šiek tiek kitokia kultūrinė erdvė ir ten buvo mažiau teismų už raganystės, bet daugiau teismų už vampirizmą. Ten jie tikėjo labiau į vampyrus negu į raganas. Bet jo, bendras toksai vat skirtumas tarp LDK ir Lenkijos buvo labai, labai, labai nežymus. Lenkijoje šiek tiek anksčiau. Ir Lenkijoje, ar ne, taip vadinamuose karališkuose prūsuose, ten bendroj sumoje persiekėjama buvo stipriau. Bet čia protestantiška kultūra tą nulėmė. Jeigu žiūrėti į skirtumą tarp stačiatikių unitų, tai kultūrinis skirtumas tarp jų buvo labai mažas. Irgi labai dažnai yra sutinkamas toks pasakymas, kad stačiatikiškose kraštuose raganų medžioklės nebuvo. Buvo. Ten daugiau yra teisiami vyrai, bet vėlgi, sakau, daugiau teisiami vyrai todėl, kad yra išlikusi daugiau rašytinių bylų apie vyrus. Moterų raganystės galėjo tiesiog būti nubaudžiamos neužrašant to raštu, nesant to meto visuomenį įmanimo, kad tai yra verta iš viso užrašyti, kad moteris buvo nubausta. Taip,
tiek. Bet šiaip skirtumai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kontekste tarp stačiatikiškųjų ir katalikiškųjų žemių buvo labai labai menki. Ačiū. Kitas klausimas yra apie kitą tokią žmonių grupę, kuri bent jau populiarioji kultūra irgi atrodo panašiai susilaukiantis neigiamo visuomenės dėmesio kaip ir raganos, tai alchemikai. Ar daug žinome procesų prieš juos ir koks apskritai požiūris buvo? Prieš alchemikus procesų nebuvo Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Prieš alchemikus nemažai inkvizicinių procesų buvo Italijoje. Apskritai skirtumas tarp tuo meto visuomenės akise alchemikas pirmiausia buvo mokslininkas, reikia pradėti nuo to. Ir tuo metu, kada Lietuvos didžioji kunigaikštystė buvo deginamos ar ne raganos, Stepono Batoro ir vazų aplinkoje tarnavo ne vienas, ne du ir ne trys alchemikai. Tai taip, alchemikai buvo paraštėse, bet jie buvo mokslo ir mokslininkų paraštėse. Jų tikrai negalima dėti į tą pačią sritį, kaip valstiečiai arba mažažemiai bajorai kaltinami kerėjimo raganavimu. Nes, tarkim, Steponas Batoras vienas iš pirmųjų turėjo alchemikų savo dvare ir turėjo ir tam tikrų preparatų pagamintų alchemikų, ir pats Steponas Batoras juos žiūrėjo įtariai, bet žiūrėjo kaip į tokius triksterius įtariai. Bet tai buvo mokslo sfera jų manimų. Net, pavyzdžiui, turbūt garsiausias alchemikas apskritai pasaulyje yra Newtonas Izaokas, ar ne, kuris sukūrė fiziką taip, kaip mes dabar įsivaizduojame, ar ne, visa gravitacijos teorija, bet tuo pačiu jo reikia nepamiršti, pagrindinis tikslas buvo filosofijos akmenį sukurti. Tai alchemija buvo mokslas, o ne kerėjimas. Tai ir ta marginaliai, kurią jie papuldavo, buvo visai kito lygio. Ne tokia, kad prieš juos būtų kažkokia kerėjimo raganystės byla keliama. Na vėlgi, kaip pasakysiu, išskyrus Italiją, Paduvą, ten, kur labai jau griežtai veikia dominikonai, tai ten ne tik atinki, tarkim, alchemikai, bet tiesiog ir paprasti medikai bėgdavo į, nežinau, ten rytų Europos kraštus, tą pačią LDK, Valachiją, Lenkiją, ir ten slėpdavosi nuo inkvizicijos ir didikų ir valdovų, kunigaikščių, karalių rūmose rasdavo savo užuovėje. Tai tada dar vienas klausimas. Priminkit, į kokius gyvūnus raganos pasiversdavo, ežius ir kada? Oškos. Oškos ir ežiai yra dažniausiai sutinkami. Kartais gali būti gyvatė, būtent žaltys, ir taip pat, nedažnai, bet gali pasiversti kale. Bet šiaip ožka ir ežys dažniausiai sutenkami. Bet vėlgi Lietuvos kontekste rašytinių šaltinių yra labai labai nedaug apie tai. Tai tų gyvūnų spektras yra labai labai siauras, ir pavyzdžiui, katė nekarto nebuvo, na, tokiame kontekste sutikta, nors, tarkim, vakarų Europoje katės yra populiariausias gyvūnas, į kurį pasiverčia nevatai raganos ar kerėtojas. Aha. Dar vienas klausimas apie vampyrus. Užsiminėjai, kad mažoji Lenkijoje vampyrai, o LDK daug vampyrų sutinkama, kuo jie pasižymėdavo? Taip, LDK yra sutinkama vampyrų, bet tie vampyrai, labai keistai skamba, ar ne, bet vampyrai, jie buvo, tai buvo šiek tiek kitokia būtybė. Visų pirma, vampyras tai buvo iš Ukrainos teritorijos, iš Galicijos atėjusi folkloro dalis. Ir
tas mūsų rytų Europos vampyras, tai buvo tikima, kad kai žmogus gimsta, jisai kartais gali nutikti taip, kad netyčia gauna dvi sielas. Viena siela yra ta gera mūsų siela, kuri, kai mes mirštam, nueina į dangų. Nes vampyras galėjo būti pats geriausias žmogus pasaulyje, nesvarbu. Bet šalia tos gerosios sielos yra ir kita siela. Ir kai ta žmogus numiršta, ta blogoji siela išsilaisvina. Ir ta bloga siela gali nutikti taip, kad jinai visą laiką nori nugalėti tą gerąją sielą ir kažkaip tą žmogų viską muoja ir priveda prie savižudybės. Tad vampyrais labai dažnai buvo laikomi savižudžiai. Ir buvo tikima, kad savižudis, jo kūnas, ar ne, gerai sielai nukeliaujusi dangų, pasilieka tai blogai sielai. Ir ta blogoji siela gali tą kūną prikelti ir tada jie gali eiti ten vėlgi tą patį daryti, kai raganos, tai yra išmelžti karves, čia buvo labai didelis dalykas tuo metu, galėjo kankinti žmonės, savo šeimos narius pirmiausia, ir tarkim vėlgi, jeigu netikėtai miršta koks nors šeimos žmogus, nu čia pavyzdžiui, irgi iš vieno atvejo Lietuvos didžioji kunigaikštystei, tai numirė žmogus, staigiai ir greitai, jį palaidojo, ir neužilgo pradėjo mirti jo artimi žmonės. Ne, iš tikrųjų, tai prasidėjo epidemija. Bet jų atveju jie pagalvojo, kad tai yra vampyras. Ir ką jie padarė, jie iškasė tą kūną ir nukirto jam galvą, kaip priklausė. Tų bylų apie vampirizmą yra labai labai nedaug, dėl to, kad vampyrais tapdavo žmonių palaikai. Tai reiškia, kad jie dorodavosi ne su gyvu asmeniu, o su palaikais. Ir, na, to nesimdavo dokumentuoti. Labai retai pas mus vampyrais būdavo apkaltinami gyvi žmonės. Toje mažoje Lenkijoje, tai būtų, kur vat, Galicijoje, kur tai buvo būtent to regiono fenomenas, ten galėjo ir maži vaikiukai būti apkaltinami vampyrais, ir netgi, pavyzdžiui, Ukrainoje per Holodomorą buvo nemažai tokių linčio teismų galimiem vampyram. Lietuvos didžioji kunigaikštystė, tai beveik visais atvejais būdavo jau mirusieji žmonės, kurie buvo kaltinami. Tad tik tais 19 amžiuje, kada Rusijos imperija, bandydama kovoti su palaikų išniekinimu, kurie būtent ir kildavo dėl to, kad žmonės atkasinėdavo mirusių žmonės, kad susitvarkytų pagal visus ritualus, kad jie neprisikeltų ir ten nekankintų, tada atsiranda tų bylų daugiau. Bet vėlgi tos bylos yra, na, už palaikų išniekinimą. Ir viena iš geriausiai dokumentuotų bylų yra iš vieno kaimo Šalčininkų rajone, kur tiesiog buvo rastas pasikorusios moters kūnas ir ji pasikorė kito valstiečio lauke ant kalno, ant ten augusios liepos. Na ir tas valstietis randa pasikorusią moterį, praneša jos sūnums, sūnus atvyksta pasiimti motinos kūną ir parsiveža namo, iškviečia milicininką, milicininkas ateina, apžiūri, nėra jokių smurto žinių, galit laidot. Jie pasiema motinos kūną, važiuoja į bažnyčią ir kunigas atsisako laidoti, nes savižudė. Sūnus sako, tai ką mums daryti su mama, sako, kas kitam kur rado. Jie pasiema tą motinos kūną ir važiuoja atgal pas kaimyną į jo lauką, ant kalnelio paliepą, ten laidoti. Kaimynas toje piestu, ne, man jos čia nelaidosi, tenai po to naktį ateisi, mums sveikatą gers. Na, ta prasme, prisikels ir bus vampyrė. Ir nėra kur dėtos motinos. Tada jie nueina pas kaimo seniausią žmogų išminčių ir sako, nu tai ką daryti, kur mums ta mama dėti. Na ir sako, tai viskas tvarkoja, reikia jums paimt su kastuvu nukirsti į galvą. Sūnus nenori su kastuvu nukirsti galvą, nu nes nenori. Pasisamdo iš karo grįžusi rekrūtą ir jam sumoka kažkiek sidabrinių ir bulvių maišą. Pinigų sumos neatsimenu, bet labai gerai atsimenu bulvių maišą. Na ir jisai pasižada, kad jis nukirs motinai galvą. Na ir kitą rytą
Jisai ateina su visa paradinė uniforma, įsisegęs medalį, pasigalendęs kastuvą, jau tą galvą kirst. Ir nukerta jis tą galvą ir su nukirsta galva kūną palaidoja ten, kur ir liepia tas kunigas, būtent ant to kalnelio po tą liepą. Nu ir sumoka jam tą tuos pinigus, sumoka jam bulvių maišą ir tada nu, jau palaidoja tą motiną ir laikas daryti šermenis. Visi eina į smuklę ir visi prisigeria ir tas rekrūtas visiems išsipasakoja, ką jis padaręs. Kad ta prasme, kad jis paėmė su kastuvu ir nukirto tai velionį į galvą. Ir toje smuklėje buvo milicininkai ir tuo metu, kadangi, kaip sakiau, jau buvo labai griežtai kovojama su palaikų išniekinimu, suima tą rekrūtą ir pradeda tardyti ir jis atvežamas yra į Kauno miestą teismui. Ir jis buvo išteisintas. Už kūno išniekinimą šiaip buvo skiriama 10 metų katorgos, kas buvo labai daug ir faktiškai buvo lygų mirties bausmiai. Bet jį išteisino todėl, kad galvą jis nukirto žmogui, kuris buvo miręs, bet kuris dar nebuvo palaidotas. Tai reiškia, palaikai dar nebuvo išniekinti, nes jie dar nebuvo užkasti ir atkasti. Tai va, tai yra tokia byla viena. Ir man atrodo, jinai vyko, na, 19 amžiuje, bet bijau šiek tiek pameluoti datą, bet berods 1886, bet 80-metis. Tai va, toks yra vampirizmo vienas įdomesnių atvejų. Okay. Dar vienas klausimas, tiesiog vėl patikslinimo. Minėjai tokį dažną kaltinimą išmelžiamos karvės. Ką būtent tai reiškia? Vieno melžimo pienas pavagiamas? Jo, tiesiog yra, ateina, pavyzdžiui, moteris melžti karvės ir mato, kad nebėra pieno. O tai tiesiog elementariai yra pavogė kažkas pieną. Bet tai vienas iš populiariausių kaltinimų. Ir čia gal dabar atrodytų keista, kad vokti pieną, ar ne, išmelžti karvę. Bet reikia turėti omeny, kad pienas tuo metu buvo labai, labai, labai brangus. Mes lietuvių kalboje turime tokį pasakojimą, nežinau, priežodį, pieno upės tekėjo, kur reikia suprasti, kad jeigu pieno upės tekėjo, ten tai pasakiško turtingumo žemė. Pienas be proto brangus buvo. Sūris, sviestas, pieno produktai paprastai valstiečiui buvo net iki galo net neįperkami ir jeigu žmogus valstietis net ir galėjo turėti karvę arba dvi, jis pats dažniausiai to pieno produktų net nevalgydavo, negalėdavo savo to leisti. Yra mokslininkai paskaičiavę, kad per metus viena karvė galėjo duoti valstiečiui pieno 200 litrų. Na, čia jau atskaičiuojus tai, kas turėjo tekti veršiukam, nes reikia turėti omeny, kad tengi jokių kombikornų tai nebūdavo. Tai 200 litrų pieno per metus yra labai labai nedaugi. Nežinau, čia turbūt per savaitę dabar tiek iš karvės primelžinį įsivaizduoju. Agronomijos, bet pienas buvo labai labai brangus ir tai buvo labai didelis turtas ir vieno melžimo pieno pavogimas valstiečių reiškia labai labai daug. Dėkui. Dar toks klausimas. Minėjai apie tai, kad ne visos raganos būdavo sudeginamos, būdavo ten pakarimai, tarkim, ir panašiai. O kodėl apskritai deginti? Nes tai buvo ritualinis veiksmas, kurio metu buvo apvalomos nuodėmės. Tas sudeginimas tai buvo kaip ir ritualas, kurio metu neva tai didžiulė nuodėmė padaręs asmuo buvo išvalomas. Na ir kankinimai buvo skiriami kaip atgaila, kad siela apsivalytų. Po to paskutinis tas jų apsivalinimas, sudeginimas ir tai buvo tikima, kad ta siela žmogaus vis tik galiausiai galės būti išganyta. Tai čia toks ritualas. Ir degindavo, tarp kitko, su tuo tokiu valymo ritualu labai daugą. Galėjo būti netgi, pavyzdžiui, kokie pamfletai parašyti pajuokiantis bažnyčią. Tai ir tie buvo deginami. Galėjo būti, tarkim, pavyzdžiui, apie Barborą Radvilaitę buvo labai daug negražių pamfletų prirašyta ir tuos buvo susakyta sudeginti. Na, tai toksai valomasis ritualas.
Ir užtat norint ragano sielą apvalyti, buvo deginama kaip, na, paslauga jai daroma. Atsiprašau, degino pamfletus ir jų rašytojus. Ir pamfletus ir rašytojus, jeigu pagaudydavo rašytoją. Bet pamfletus, knygas, ta prasme, deginti reiškia apvalyti sielą ir aplinką nuo kažko, kas gali ją užteršti. Man taip kaip nesusipažinusiam su visokiais religiniais dalykais, tai čia skamba kaip labai pagoniškas ritualas netgi. Tai žinoma, beveik didžioji dalis krikščionių ritualų atėjo ir buvo, na, pasiskolinti ir transformuoti iš tų pagoniškųjų visuomenių. Tik tais tiem ritualam buvo suteikti kitokie atspindžiai ir kitos reikšmės. Taip, matyt, kad ir viskas su klausimais dabar. Tai dar sykį ačiū, Kristina. Taip pat ačiū visiems žiūrovams. Na, o mes kavinėje fantastiškoje atsisveikiname iki kito karto. Kaip paprastai, spalio kitą mėnesį vėl bus nuotolinis online renginys, o detalės apie jį tikimės paskelbti artimiausiu metu. Taip kad ačiū, kad žiūrėjote, gerą vakarą ir gerą savaitgalį. Ate. Kim.